Antradienį po pietų apie 14 valandą Alytaus mieste Naujojoje gatvėje susidūrė du automobiliai. Pirminiais duomenimis eismo įvykis įvyko važiuojant žiedu. Merginos vairuojamas Audi A4 nepraleido taip pat žiedu važiuojančio Honda markės automobilio. Transporto priemonė susidūrė. Neseniai vairuotojo pažymėjimą gavusio vaikino Honda užvažiavo ant šaligatvio ir pralėkusi dar maždaug 30 metrų sustojo ant sveikatingumo tako. Laimei tuo metu per judrią perėją niekas nėjo. Eismo įvykio metu žmonės nenukentėjo, apgadinti abu automobiliai. Pirminiais duomenimis eismo įvykis įvyko dėl Audi vairuotojos kaltės.